Labą dieną, pasaulį! Sveiki visi! Su jumis Paidos. Ir Darius. Tai va. Ir Blue Party. Ir Blue Party. Ir su mumis Blue Party! Gerai. Gerai. Dabar mes filmuojame antrą šitą. Ne antrą. Gerai, ne antrą, noriu. Trečią Terraria dalį ir čia mano čestinė. Mano apačioj ir šitą du dešiniai viršui. Kaip aš atsimenu, mes nespėjom išsikepti, na, bent jau aš nespėjau, ir dabar mes pasiruošime galvos akapojimui. Jo, reikės dar palaukti biškį nakties. Prie tose dalyse pastebėjau, kad aš labai nesumaringai surenderinau, tai namo nėra. Sekundė, namas yra. Tai pasistengsiu šioje dalyje taip nepadaryti. Na, čia aišku, kas matė. Tai va. Tai, ko nepamatyt pas Darių, galėt pamatyti pas mane, nes pas mane viskas normaliai susirenderino. Taip, galite šitą video, na, ne šitą video, bet galite žiūrėti video per jo kamerą. Kamerą. Ne? Nu, supratot apie ką aš, tai turėkit. Gerai, aš nežinau, ką mes čia dabar darom. Aš irgi neįsivaizduoju, palauk, aš norėčiau gal susitvarkyti pirmą inventorius. Man šito nelabai gali dabar reikėti, šito nelabai, irgi nelabai. Dabar bus naktis, kaip manai, aš manau, kad aš labai greit mirčiau su tokiais armorais. Nežinau. Mums aišku reikėtų dar platformą boso kapojimui pasidaryti ir ir pala, turiu buverangą. Jeigu nori, galim iš tikro mėginti lupt. Aš turiu iron kelnes, turiu cooper helmet, chainmailą. Pala, man reikia išsiimti silverio, gal išeis sidabrinis lankas, nes iš lanko labai išsimoka jį. Aš manau, kad galim mes darytis platformas boso kapojimui. Tai žiūrėk, prisigaminam būtent platformą ir aš manau, nu va, čia... Na jo, aš skraidyti negaliugi. Čia bus mūsų boso kapojimo vieta. Dabar žiūrėk, mums reikia daugiau platformų. Ir reikės kažką pasidaryti, kad nenukristum. Kaip suprasti? Nu, žodžiu, šone uždėk kelis blokus, kad nenukristum netyčia. Žiūrėk, tu man padėk tokius daryti. Aš dabar einu ieškoti savo čestus į medienos. Gerai. Ir greičiau skubam, nes... Day, night, night, night is coming. Bendriau dviesi, tai įveiksim laisvai, nes jei vienas mirštų, tai kitas gali. Jo, iš karto atsirandame mes. Tai va, čia mes pasidarysim, kad galėtume šokinėti ir tiesiog nuo boso išsisukinėti. Dar vieną aukštą daryt? Jo, galime mėginti. Palauk, žiūrėk. OMG, kaip tu čia atsiteleportavai? Su grappling hooku. Va, pratestu šitą. Aš biškį apšviesiu. Nenoriu čia dėtis. Ai, man atrodo, užteks, tik palauk dabar. Dar šitaip galim padaryti, kad būtų gražiau. Kaip manai, kas būtų, jeigu už to vietoj, kur aš dabar stoviu, nes čia paspausčiau ją pačią? Kapėts. Ne. Aš tai va taip, žiūrė. Matai mane? Nu, dabar jo. Tai jau beveik naktis, tu turi tą... Akies, išveikia. Taip, turiu. Tuoj daina pasikeičia ir iškart galim pradėti lupt. Palaukit, tik tais aš nepažiūrėjau, nuo kada aš pradėjau filmuoti. 3 minutės dabar. Tai maždaug po valandos, kai bus 20 ir nustosim. Su valandą. Gerai, dabar mums reikės paspausti šitą įdomį atrodantį akį. Suspicious looking eye. Tai bus po 3, 2,
Gal dar ne dviejų. Palauk. Dar nenoriu sutemti, palaukit. To jau sutems. Na jau, kaip matote, sutemo, bet dar žaidime nesiskaito kaip naktis. O, viskas. 3, 2, 1! Nu, gal ir nelabai gerai, kad prie NPC, bet tiek. O, jie. Ai, užmušiu, manau. Au. Nepavečiau šitų medinių strėlių į degančias, tai biškį damage'o mažiau darysiu, bet tiks. A, mane akis jau puola. Aš jau pamečiau savo pelę netgi. Au. Kodėl jis mane puola visados? Nes tu arčiau. Rimtais? Jo. Nu tai tegul tave puola. Ai, kad visai lengvokas iš tikrųjų dviesi, kai esam. Nu aišku, ne tai kad lengvokas, bet mes jau gan gerai pasiruošę esam. Nu jisai šiaip tai lengvokas yra. Na, tu jūs nepalyginsit su kitais bosais, nes šitą mes epizodus kursime lygiai pat hardcore'o pačio galo, tai pamatysit kokį... Hard mode. Hard mode'o. Pamatysit, kas per bosai ten dedas. Pavyzdžiui, šito boso yra antra versija, tai yra belia kaip daug kartų galingesnis, tai dvigubą akis. Ten jos dvi ir jas reikia atskirai žudyti ir jos... Ir jos šaudusi lazeriais... Ir transformuosis. Nu, žodžiu, irgi pakeis pavidalą vėliau, bet jį žymiai galingesnė. Vien žodžiu, ten tai nesveiks dalykėlis. Jo. Nespėjau. Reikėjo geriau graplinti su tuo graplinti hukų prie žemės. Neįspėjau nieko, aš net nesureagavau. Ten mano pinigėlė yra, tai aš gal... Ai, nenusileisiu, vis tiek gausiu. O, jis jau transformuojas. O, šūdas. Kaip tik gerai, dabar akys neužnėsos mažiukės. Ai, nu. Ir mes jau daugiau damage'o darom, ir jis mam. Mas bendžiau, kai jis į mane visai nepataiko. Arčiau jisai, aš jam daugiau damage'o darau, bet... Wow. Pala, aš nebeatsimenu, su kokia raidė yra Quick Heal'as. Aš nusistatęs su R, nes man patogu per first person shooter'us užsitaisinėti ir healintis šičia. Nu. Aš, man atrodo, smirsiu vėl. Aš nušoku ją pačią, jeigu nesupyksi, aišku. Tai ne, čia vis tik lengva. Jo, ir jisai pastavė. Miriau. Netyčia, nukritau vėl ir jisai pas manęs atėjo. Palani, užmušku, aš noriu pamatyti, kaip jiems mirs. Tai dar jam nemažai life'o yra. Gerai, dabar galite matyti, kaip jisai mirs. Jo, padarysiu sulėtinimą. Mirs! Ir... Kažką aš susirinkau. Aišku, dabar gausi tu viską dalin. Jo. Ir pinigus. Palauk, aš einu susirinkti savo pinigus, o tu padalink visus daiktus. Aš to pačiu dar kelią apšviesiu, žinai. Nu, demonite tau duosiu vienu daugiau ore, nes aš turiu dar ir seniau. Aha. Va. Ai va. 32 demonite. Per pusę strėlas. Ir korupcijas galiu duoti tau, nes man jau nelabai reikia. Aha. Noriu demonite barus pasigaminti. Turi gal dar vieną akį? Ne, turėjau, bet... Išmetė... Galiu demonite buvo pasigaminti, bet nelabai man net reikia. Aš turėjau demonite tą, nu žodžiu, suspicious looking eye, bet kaip visada išmetė aurorą ir viskas dengo. Nu, ne kaip visada. Aš irgi tik tais demon buvau. Man atrodo, žinau dabar, ką darome. Leidžiamės, o palauk, turiu kai ką pasigaminti. Dabar leisimės lygi žemės centro, gerai? Į pragarą, ne? Taip. Gold pickaxe. Tu turi kiek nors lenzų. Tu lensų turi kiek nors? Biški lyg ir turiu. Nes aš turiu 3, jei tu dar 3 turėtum, tai kažkur tengi buvom radę tą demo altarą. Ai, nu, toj pažiūrėsiu.
Au. Labai pripratę laukti, kai noriu šitą. Tu gali pro mano čestus pražiūrėti. Galiu. Aš parduosiu savo Iron Pickaxe. Ir tu turi tik vieną. Bet dar nežinia, ar šita akis nieko nemės. Rebiškinė, čia susidėjau daiktus, bet nevermind. Gerai, viskas varom. Metė. Ai, leiskis, pro čia, žiūrėjau, pro čia, prapčiuo. Mato. Protineliuką. Tiesiam šitą tiesų. Ką? Jo, jo, dabar tiesi lygiai žemės centro, man atrodo. Kitaip sakant, pragariukas. Jop. Oi, dėksim, dėksim, oi, mes dėksim. Ai, beje, tu žinai, kad tas žodžių terarija paskelbė, kad kažkas ten vėl vyksta, gali testą apdeitint. Ką apdeitint? Nu, žodžiu, sako, gali vėl būt apdeiti terarijos. Ai, nu, iš tikrųjų tikiu. Sakė, nes tipo tasai yra į atostogas išėjęs, tai... Tai sakė, nenusiminkit, tipo modai galės atsidaryti, kažkas... Ne, va, ką tik šiandien paskelbė, kad tipo terarija vėl atgyja ten, tipo... Jo, smagu tada. Kodėl man atrodo, kad šitas tunelis žymiai gilesnis nei mes kasėm? Aš kasiau nemažai, ir aš jau esu dugne. A. Ir man reikia šito lasdelės. Blema, jau galau, kad čia tu kažką darai. Jo, tikrai, aš tikrai be PvP mokėčiau mušt kitus. Apie tą patį ką tik ir pats pagalvojau. Aš dešinę pusę. Okei. Dabar šitą praleidžiam. Gerai, gal čia kasim, galim ką nors įdomaus pakšnekėti, pakalbėti. Pavyzdžiui, kaip nenuskest? Jo. E raidę spaudinėjai prie sieną. O, tu kurmi, gerai, kad jisai neįtelpi šitą skylę. Nu ką, užliesim grybų fermą. Nu. Nors, nu ir taip čia užlieta. Kas? Palauk, mineris. Kam jis rūpi? Man išmeti dvi bombas. Wow. That's much. O, kažkur vėl atsirasim toj. Šičia mes išnaršėm viską? Jo, ai koks skirtumas, dabar leidžiamės lygi centro. Jo, praleisim čia kokią 30 life crystal, ai koks skirtumas. Vėliau gausim visi. Gerai, jau matau lavą. Kažkas man į duris skambina. Ar jis atidaryt? Jo. Nu tai aš pakasiu vienas. Bet kiek daug lavos, o čia bus... Gerai. A lot of lava. Ir aš grįžau ir... Tai buvo ženklas, kad aš nežinau ar... Galėsiu ištempti tą valandą, bet... Pasistengsiu. Gerai. Aišku, čia ne profesijom apsidieno, reikia naitmėti keksų. Oh my god, rimtais. Tau gerai, nes palauk. O, šitie geras. O, šitas neblogas. Žinai, gal mes dabar... O, aš radau kai ką irgi. Ir man atrodo, mums reikės kilti į paviršių kapoti dar vieną bossą. Ką tu manai? Apie tokį idėją. Bet ne akį. Ką? Akį vėl ar ne akį? Aš manau, kad dabar akį vėl. Nes jeigu ant pikekso, tai akies neužteks. Rimtais? Ai, jo, žiūrė. Shadow scale gi reikia. Tai o kaip mes galim dabar lengviausiai iškviesti ten tą lobsterį? Reikia tris tuos shadow orbus sudaužyti. Kaip mes jas galim sudaužyti? Reikia... Ai, jo, mes jau bossą... O, mes dabar galim shadow orbus sudaužyti. Jo. That's good. Tikiuosi, neišmėti visų bombų ir dinamitų. Neišmėčiau, tik dinamitų nebeturiu. Aš kažkur pas tave pasidėję žinau nemažai. O, maga, žiūrėk, kiek čia jų yra. O, maga.
Magic. Oh my god. Viskas, aš jau esu stebuklų šalyje. O aš taip nedarysiu. Kodėl? Nepamenti, kas praeitą kartą buvo? Ne. Error. Gerai, gerai. Tu stebuklų šalyje, bet dar nebuvau partijų. Gerai. Gerai, mums reikia kambarių daugiau, rimtais. Rimtais. Gerai, mums reikia daugiau kambarių, kur mes juos padarysime. Nes kambarius galime padaryti čia. Palauk, pagalvojam, kur kambarius darom. Aš manau, kad darome dabar, einame dienos prisikirsti. O neišėtų čia kur nors atskirą namą kokį pasakyti, tipo, jiem. Nežinau. Aš manau, kad ten pat darom. Gerai, tu ten, kaip matau, kerti super didelius medžius. Jo. Oho, čia tikrai nemaži. Reikės vėliau automatinę fermą pasidaryti. Automatinę per terariją. Nu ne automatinę, bet... Jo, automatinę. Automatiškai auga medžiai. Moki? Nu, kur... Jei šiaip pasisodinis aplinkus ir panašiai, tai jo, moku, bet jeigu... Ten kažkoks sudėtingesnis dar, tai... Nežinau. Automatiškai auga medžiai, žinai tokį prikolą. Gal. Nemanau. Virš dangaus, danguje reikia pasistatyti iš mudo milžinišką taką. Ant jo užsodinti džiunglės, ten užauga džiunglės ir džiunglėse automatiškai auga medžiai ir augalyje, tai tiesiog kartais į dieną ateini ten ir tau pilna, ten medžių būna priaugę. Turime džiunglių siekių būti, žinau. Jo, mes turime, tai mes eisime iš dirto prie vandens, išsikraftinsime mudo ir galėsim pasidaryti. Atsimenu, kai su Hamdraksu praeini. Vrum, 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 vrum. Šešis takai, septyni iš kart medienos. Kiek 2000 ten. Nu jo, jėga. Ir greit auga visai. Gerai, mums dabar šitie gali užtekti ir ateiktų jau pradėsim statyti. Greitai pastatysim. Ok, jau medienos užtektinai. Tegu tu dulkių gautume. Gerai. Tuoj pakėlisim. Gerai, dabar statom pačią formą. Gerai, čia nestatysim. Pradėsime... Klemą. Sugalvojau better. Aš atvarau. Padarysiu interesting. Tai man stebėt ar kažką daryt? Tuoj galėsiu, pamatysi ir galėsiu padėti. Palauk. Palauk, čia viškį vieną vietą pagražinsiu. O. Oi. Dabar reikia šitaip. Šitaip. Lemba. Dar vienas čestus į savo čestų kolekciją. Šitaip nurinkam. Galim čia būdą uždėti. Šitą nelabai reikia. Mhm.
Kokį mažą? Teks. Pala, kokio čia aukščio yra? Tiek, kiek pasiekė. Šitaip... Ne, šitokiais. A ne? Yra čia du kambariukai. Dabar... Čia tebūnie... Kur laiptai? Pala, turiu čia idėją kažkokią. Seimu šitą. Mainu į čia. Nu gerai. Sakykim, taip va. Wow, iš kur čia tas laimas? Haija! Nemošk manis. Žiūrėk, o čia ką padarysim. Jo, bet yra specialiai tam blokeliai, specialiai gaminti su tokio dekoracijos šūdo, kad... Pala, žinau, galima bus per vidurį padėti, gražiai biškiai atrodo. Nu, žodžiu, kai šitas yra, tai per vidurį dar tą ir tada gražiai atrodo. Žiūrėk, dabar man reikia, kad biškiai padėtum jau. Nu... Žiūrėk, va čia prakask va šitą vietą, kad čia dar į apačią tokių išeitų padaryti. Jo, aš tikrai ten nueisiu. O, žiūrėk. Nuėjo. Maždaug mes jį darysim lygi čia. Čia mes turėsime taip pakelimus. Plauk. Gerai. Na, čia vėliau laiptus kokius gražesnius padarysim, aišku. Dabar tik reikia atitaikyti šitą. Tai yra... Lemba, čia tai nepraeis. Lubo aukštį reikia atitaikyti. Taikyk. Lemba. Tu kasėjas, aš statybininkas. Jo, labai profesionalus. Koks tavo hameris? Silver. Tai tu galėsi ir pradraskyti ten. Tu jo, man viską greu, po to viskas tai. Gerai, reikia vėl aukšti. Lemba. Gal ne taip padarysim, padarysim šitaip. Ne, nepadarysim. Nu jo, jau iš karto matau, kad šitą sieną nugriaut bus sunku. Jo, biškis sunkoka. Lemba, man dabar įdomu, kaip man aukštį atitaikyt. Manau, toks pat... Žiūrė, atitaikiau tokį patį... Jo. Jo. O, man bus... Ne, nu, norėjau aš ant to bloko nusileisti. Va, much better. Ok. Lemba. Išskandau. Dabar reikia sienų. Gerai. Kap čia toliau. Improvizuok. Žodžiu, čia bus nusileidimas lygi čia. Ten ką nors irgi gali įdomaus padaryti. Palauk, čia reikia šitą. Pavyzdžiui, kažką tokio. O, labai gražiai.
parašyti čia kažką laiptiško. Stiklų gal turim, jo, biškį turim, galėsim įrengti. Kai kaip. O, greit susidražė. Gerai, reikia... Wooden planks. Aš manau, kad tu gali eiti ieškoti išsimoninti bossą, jau aš šitą pastatysiu. Ne, manai šitaip. Tipo korupto. Nu, kad, a tu turi visko, kad išeitų išsimoninti. A jo, aš radu orbų, mes tam ir statom. Nieko, statykim tada toliau. Gali eiti sukraftinti šituos. Na, kad galėtum į... Pamiršau, ką norėjau sakyti. Jo. Staliuką, kėdė ir taip toliau. Pirma, reikia užmušti slaimą. Gerai, na, užteks tada tiek dabar kambarių. Kiek čia viso kambarių? 1, 2, 3, 4. Tai 4 stalai ir 8 kėdės. Kam dvigubai? Nereikia. Nu, tai... Nereikia dvigubai, užtenka vienos kėdės vieno stalo. Na, bet gražiau. Nu, kaip nori. Kaip tu nori? Arba bendriau taupys vietą, tai gal ir gerai. Gerai, visai neblogai mes jau pradedam įsirengti. Dar nelabai. Nu, man vis tiek jau gražiai visai atrodo taip. Čia dar duris galėsim įdėti vėliau. Kurias tikrai reikėtų įdėti. O tu čia ir takiuką padarėjai. Jo. Čia aš bile kaip uždėjau, svarbu, kad tokie kaip laiptai. Nu jo, kažkas kreivo, bet tiks. Čia irgi kažkokį kambariuką galėsim padaryti vėliau. Ir aš dar galvoju, gal iš šičia į dešinį iš karto praėjimus į rūsį padaryti. Čia duris reikės padaryti, nes ką tik atsiminiu, kad jiems ir durų reikia. Užtenka platformų. Va, matai, jau ateina. Nice, nereikia vis dėlto. Nu ką, bičai, turime naujų... ŠMONIU! Na, bet čia tai reikės durų. Jo, čia reikės. Gerai, mes jau tikrai gan gražiai įsikūrėm. O čia dar galiu išsilygyti savo materials. Man irgi reiktų. 4. Na, nors ne, aš einu geriau pasidėsiu. Negaliu, o. Dryad, tai nereikės netgi sprogmenų. Nu tai jo, jo. Tik įdomu, kuris yra, radau. Visi ant stogo ten kažkur. Kaip ten atsiranda? Gyvybės. O čia mes turime šitą. Mums reikia nusipirkti purify kažkokį lopą. Ai, tai jie gyvens arenoje iš toj. Ne, jie tik dabar stovi ten. Žinau. Kas nežino, ką šitie dulkės daro, tai... Na, visų pirma, šitas... Ebon Stone verčia akmenį. Jo, tai yra, kad neprakaliam akmenį, verčia prakaliamų ir... Ir jis ir taip yra prakaliamas. Nu jo, tik tais mums dar neprakaliamas. Ir dabar jisai... Į tą žmogiliukas ateina, kai mes prakaliam bent pirmą bossą. Tai mes jau nukaliam pirmą bossą ir... Na, aš manau, kad galime eiti korupt. Jo. Tu žinai, kurioj pusėj jisai arčiau? Dešinėje aš jo vis nemačiau. Niuk, o mes dar dešinėje nuspavnojam. Tada šaunam į kairę. Bet faktas tas, kad džiunglės dažniausiai būna arba korupti, arba po korupto, arba už korupto, arba prieš korupto. Kaip suprasti džiunglės? Nu žodžiu, kai būna džiunglės, tai dažniausiai arba prie džiunglių būna koruptas, arba būna taip, kad koruptas ir po to korupto džiunglių. Na įsivaizduokim, kad tikriausiai nėra ir mes rasime į kairėjį. Nu ja, aš kairėjį, kaip prisimenu, buvau pasivaikščiot pačią pirmą dalį. Tai jo, jo. To ėjau toli. Ta, atsimenu.
Visų pirma, kad mes dar net spona neprijom. Jop. Nes turim kokių gerų ginklų tam žudyti. Kam? Tai didžiai kirmeriai, Eater of Worlds. O, šiaip tai nelabai. Na, na pavyzdžiui... Tikėkimės, kad tas Shadow Orbas išmės Ball of Hurt'ą, nes su juo gerai ten. Jo, bet žinai, kas dar iš tikrųjų labai padeda? Geras yra dalykas ir šitas, buverangas. Nes pavyzdžiui, buverangas labai geras yra artiems taikiniams, nes jisai greit priskrenda atgal. Tai kuo arčiau, tuo daug dažniau damage'o darai. Mes galim jau kviest akį. Mes nes tu ką tik gavai, tu ką tik gavai lenzą. Ir mums tik tais demon altaro reikia. Ir aš dar gavau lenzą. Kažkada seniau. Palauk tu manęs biškį. Aš ir tai lietai einu. Nu gerai, gali nelaukti, rask bent jau. O, sniegas. Rimtais? Jop. Nesu matęs sniego. Aš nuo to update'o, kai jie padarė sniegą ir nebelošiu. Prisimenu, kai aš sakiau, kad kurdavau modus, ane? Jo. Žodžiu, sukūriu sniego ten visokius įrankius ir panašiai. Ir kiek aš worldų generavau, gal kokie 30 worldų generavau, kad susigeneruotų sniegas ir nei vienam nebuvo. Čia sninga. Jo. La. Da visai įdomu būtų sužinot, kuriai pusėj dungeons. O, koruptus. Rimtais? Jop. Good. Gerai, tu biški to lokai nuo manęs. Jo, ir aš dar vieną lenzą gavau ir vadovau, man reikia nuo štų įterių atsilaikyti. O, tu šūdas. Ir dar reikės surasti tinkamą časmą. Kas tas časmas? Šitas skylė, kur gėlė buvo. A. Nes turi vesti tą pagrindinį. Jo, tas mane užknisa labai. Aš dažniausiai, kai krentu, tai būna pats pirmas, bet ne visada. Bet kažkaip nemanau, kad dabar tai bus. Wow. Plema, kaip jį užknis, aš dažnai mirštu nuo jų. Aš dažnai mirštu užsimirštu. Kartu leidžiamės, nes man reikia, kad apsišviestu. Ai. Tu kiek turi pinigų? 2 goldus. Čia? Jau. Wow. Tai tau geriau nesnešiot, nes vyną pamės. Žinau. Nieko, aš paims. Wow, kiek čia jų yra. Man patinka į kampą atsistoti ir taip juos žudyti. Man patinka jų išvenginėti ir žudyti. Kaip daryt? Išvenginėt, va taip, va visaip šokinėt. Taip nepataikyt. Nes aš nemėgstu stovėti vietoj ir kapot. Man labiau patinka po visur bėgiot ir kapot. Ką čia tu šitą skylę patikrink, aš... ką nors tu sakai, kad turi būt, kad tau būt švies. Aš su bumerangu šviečiuos, tu geriau... na... tu geriau čia nekrisk, nes čia nieko nėra. Čia skraidavo ten flešą iš dangaus. Wow, nepataikiau. Kitą seriją gal pamėginsiu žaisti su gamepadu Terraria. Jo. Į mouse kliko nesigirdės. Aaaa, numetė mane. Tai girdėsis gamepad klikas. Ne, aš iš toli lošiu. Toli nuo mikrofono. Tai nematysi nieko. Matysiu, bet... Ne, nebus gamepad'o kliko. Šiaip tai ir tokius tunelius kartais apsimoka tikrint, nes ir čia kartais būna, bet... Tai patikrink? I think. Aaaa, nieko nematau ir... Ai, einu su tavim. Jo, einam su manimo, čia praėjimo neįmanoma padaryti. Įmanoma. Ai, jo, prisiminiau. Tai gerai, aš ginu, o tu kasi. Aaaa! Pro mane keurai prasideda. Aš ginu. Kažkaip atrodo, kad šitas ir bus. Ai, ne, nebus.
Nu tu blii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 i
Nu, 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 gal jau šitas. Ko gero. Žodžiu, aš kapoju bigį turėjau, kad jis net ne į mane atsisukęs, o į tave. Jo, šitas. Šitas? Jop, nes čia labai gilus ir jau turėtų būti šiaip tai. Aš žinai, gal vis dėl to. Jo, šitas. Šitas? Jo, jo. O, Pegaso tatula. Nice. Koks šedevras. Ne, čia Gorgylės tatula, bet vis tiek atrodo kaip Pegasas. Gerai. Varau link pirmo Shadow Orbo. Nors ne, pirmą dar reikia atsikratyti šitų. Lamba tikrai gilus. Jop. Uhu. Gerai, apgink, kol aš kažką čia padarysiu. Nors ne, pradžiai... jau pradėjai. Žodžiu, pradžiai noriu va tai va. Ten aučiau bombas. Kurios tau nekam. Ai, žiūrė, tada aš taip darau, tu mes bombas. Ne, taigi bombas ir paprastai prasporgina. Rimtais. Nu. Nu žodžiu, man čia kažkaip... Tavo pirmas lūtas. Ne, nenoriu. Tavo pirmas. Nes pirmas lūtas visada būna musketas. Rimtais. Visada. Ir aš 100% kad bus musketas. Ir meteoritas. Musket. O kam tau tiek jisai blogas? Nu, kad aš neturiu ką su juo daryt. Nu, man tai patinka. Nu, man tai ne. Gerai, tada mano trečias. Gal. O, gi Shadow, tasai mitritas leidžias. Jo, jis jau nusileido. Pysta, tai einam namų nebėra. Nu, retai kada namų nukrenta. Ja. Bet būna. Už kur tu dulkių gavai? A, ir tu nusip... Negalvo, kad aš jau skoržius labai. Aš kažkaip galvau, kad tu nepirkai. Nes nepasakėjai, aš irgi nusipirksiu. Nu ką, naudoja muškietę. Pyst! Žiek. Kaip manai, kaip aš čia atsiradau? Kaip? Grappling hook'o power. Da fuck. Žodžiu, šalk per ten. Wild Thornas. Žiūrė, aš irgi patekau. Ne. Dar vienas meteoritas. O ką darysim, kai mes su juo čia turėsim kovotigi? Jop. Turi torčių, kad galėtum čia apšviesti labiau. Kad čia šviesu. Tai jeigu mes su juo čia kovosim, tai reikia pasiruošti kovojimo areną normalią. Nu jo. Mano auksas. Aš pažiūrėsiu, ko čia dar yra. Ogi, čia yra visokių sidabrų. Ai, ne čia ironas. Irono nereikia man. Kodėl? Ai, namie turiu gal 8 barų. Blema, ten vandens pilna. Jop. Čia yra goldo. Nu ką, gali lysti čia ir varom mušti paskutinį šitą lopą. Man reikia apsituštinti inventorius. Kad susirinkčiau daugiau loot nei tu. Tai aš irgi toj pratuštinčiau. Stiklo išsikepsim, sydų nereikia. Aš nesupratau, kodėl visi sako, kad skeletrono lūtas yra pats geriausias. Skeletrono? Jo. Šiaip taip pats destroyerio, pavyzdžiui, twins, destroyerio ir... Ir ten to nebeatsimenu, kaip vadinas tasai skeletonas su keturiom rankom? Skeleton Prime. Nu tai šiaip tai Skeleton Prime ir yra pats galingiausias. Ne, ne, turiu meni, to pačio pirmo Skeletrono lūtas lyviausias.
Yra vis taip. Geriausias. Jo, nes tipo jisai nieko nemeta. Tai jo, jo, jisai tik atidaro įėjimą į didelius tunelius. Nors, žodžiu, jisai kaip tik geriausias, nes dungeonė ten... Nu jo, jo, pats jisai tai nieko neišmeta, bet jis atidaro įėjimą į belę kaip vertingus tunelius. Nu ką, kas lūta šitą renką? Ką, aš žinau, dviesią kirsim ir pažiūrėsim, kam nukris. Gerai. Nukalk. Nu jo, ir dabar mum reik bėgti. Gerai, su kuo kapot? A, mano jis jau turiu. Aš va tai va keurinį. Aš nespėjau prie jį. Plemba jisai. Svarbu gaut kuo mažiau damage'o. Ir svarbu, kad jis nedarytų taip, kaip dabar padarė man. Aaaa, žiūrė! Pala, aš pamėginsiu mušketę panaudoti. O ką jis tau metė? Band of Star Power'o. Plemba mušketę lieto. Dabar miškinti gausim damage'o. Pala? Aaaa! Apsimoka stovėti prieki jo ir kapot, kad ir jisai tave kapoja. Vis tiek apsimoka, nes jis tau meta laipą. Rimtais. Jo. Bet reikia taip užtaikyti. Gerai, kad dažnai jo dalys mirtų. Aš geriau užėsiu paušiną. Šiet, va čia jau negerai. Opa. Pala, nu kuris nusileis man įdomu. Pala, reikia, kad vienas kažkas nuviliotų, kol kitas, žodžiu, regeneris laiką. Svarbu bent kažkiek Shadow Scale'ų gauti, tai galėsim pasidaryti tuos pickaxe'us. Jo, jo. Ne, ne, tai mes jį nugalėsimgi. Ne. Ai, tu mažai gyvybių turi. Man išmėtė. Lamba, jis kažkoks užstrigęs, aš šiam daug damage'o kertu. Nes jisai čia vienoje vietoje visą laiką. O, gavau demonitę tentų. Aš irgi jau gavęs. Gerai, bet reikia pasistengti. Reikia pažiūrėti, ar su svordu šiam daugiau damage'o padaryčiau. Reikia pasikeis paušinus jau į rimtesnius. Oh my god, aš su svordu jam žymiai daugiau damage'o darau. Jo, ir kažkas jį perkirto pusiau ir dabar jau bus ne piragai. Dabar jų pilna. Gau damage scale'ų, palauk. Ne, jei rimtai, kokį čia ginklą gerą įsirinkus. Opa! Viskas, jau galima jį kapot rimčiau. Atsistok prieki jo galvos ir atsistau mėtys laipą. Bet ne, reikia užtaikyti. Gerai, nelabai. Aaa, man atrodo, man jau išeina tas įsvardžiukas. Man jau ne. Eik tu načert. Nu, nieko, tvarkykis. Žinau, kad nelaimėsi, bet vis tiek tvarkykis. Ai, Vindriu, gal laimėsi, nes mačiau, kad tau ten gerai einasi. Ne, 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 aaa, šūdas! Nu jo. Bet gan nemažai gau daiktų. Aš... 4 Shadow Scale'us, pala. Kur gidas? 4 Shadow Scale'us, kiek jų reikia, kad išeita? Tu, pala, pasakysiu, man gidas pasakys. O reikia jų 6. Išeis. O mes demonitę normaliai turim ore. O šito tai nelabai. Ja, mes galėtum susimest ant vieno pikekso ir bent vienas iš mūsų jį turėtum. Nu jo, arba nukalti dar vieną... O kiek tu turi Shadow Scale'ų? 13. O, tai... Akis, pala. Kiek tu turi demonitę barų? Aš turiu... Kur aš jūs pasidėjau? 9. Tai ką? Tai ką? Mes... Jamba, tau neišeina. Žinau, kad neišeina, bet mes turim šeši... Kodėl tu kiek mažai gavai šitų? Žie, aš tau išmetu visą savo likutį. Aš jau turiu tą pikeksą. A. Išeina? Palauk. Man reikia susilydyti demonitę paskutinius į barus ir tik vieną gaunu. Ir aš turiu 10 demonitę barų. Reikia 12, tau neišeis, man atrodas. Reikia eiti link demon altaro. Tu pamini, kur mes jį buvom radę? Ne.
Aš einu paieškot. Tu manai, mes tai požymėse greit rasim jį ten? Aš lygiai prisimenu kažkiek, kur jisai buvo. Pala, reikia lensų jam, ne? Arba tu duok man lensus, tu eik tą ieškoti. Ai, pats po to nepagaminsi. Čia nieko nėra. Aš žinau, kad aš ekrano kamputį tik tais jį mačiau. Pademo altarą. Aš irgi atsimenu, kad aš jį mačiau. Aš kažką iš aukso dar pasigaminsiu biškį. Turiu 22. Na, nieko gero neišeina. Gerai. Kiek aš žin, safiras pardavęs gaučiau. Radau. Rimtais? Jep. Nice. Mažai gavau, mažai. Tik du goldus. Sukraftinai? Ne, man dar reikia juodas į kas. O tau išeina, ne? Jo. A, man eit pas tavęs ar neit? Nu, ne. Gerai. Einam pažiūrėt, kas gero naujų žmogeliukų. Gerai, kaip matome, atėjo demolyseris, tai pardavinėja bombas. Jo, tikrai gerai pavadinai demolyseris. Granatas, bombas, dinamitus. Atėjo... kūn, vien žodžiu, pardavinėja visokius ginklus, kulkas ir taip toliau. Galim biškį nusipirkti. Taupysiu ant mini šarko. Yra mini šarkas, flintlock, pistolius. Toj kulkų daugiau nusipirksim. Gerai. Galėsim dabar šaudyti, driadas yra, šitas yra. Gerai. Ir kai tu pakilsi, mes dar vieną bossą užmušim ir užteks. Reik nakties. Tu ateis, kai tu pakilsi. A ne? Aš jau galiu šaudyti. Jau gan neužilgo turėtų pakilti. Nu, nusileis. Laukit, mes einam pažiūrėti, kokių receptų galim pasigaminti. Palaukit. Jo, dar dangus visas saulėtas neužilgo. Saulė vos po vidurnakčio. Aš tik į bombos iš lensų galime. Ne, nereikia. Žodžio, gal žmonės nepyks, jeigu aš padarysiu naktį. Gal ir nepyks. O, Mechanical Worm. Soul of Night. Blemba, kaip noriu hardcore'o greičiau. Šiaip tai jau neužilgo. Molten Armor'us įsikraftinam ir jau viskas galėsim. O Molten, aš manau, mes galėsime net ant kitos dalies pradėti kalti, kaip tu manai. Ko gero. Kitai daliai aš pasižiūrėsiu receptus, eisime dykumą įsikalti, kad galėtume šitą... Paušinus gamintis, kad lavoj nardyti, pragare pradėsim kalti šitą, pasigaminsim molten armorus, molten tentalopą. Kelintą sakėjai baigsim, nes jau nemažai. Žinau, jau yra, tai dabar gali nustatyti greit naktį. Gerai. Nu, nustatyk. Gerai. Čia dėl laiko. Pausim, susirinksim ten dar geresnių daiktų ir tada galėsime mušti hard mode'o aktyvavimo bossą. Tai yra pragaro siena. Kurį aš per savo video įveikiu, gal per 10 ar daugiau bandymų. Gerai, jau aš kviečiu. Viesk. Labą dieną, akija. Ką jis muš? Damba. Galėtų jis būt greitesnis, tas mano ginklas. Jo, galėtų būt kai mini šarkas, ane? Kai vėliau, kruočia, šitą... pasieki pačius geriausius armorus, ginklus ant šito žaidimo ir iškvieti šitą akį. 1, 2, 3, 4, 5, 6, viskas nebėra to boss. Lygiai 6 aš nespėjau suskaičiu. Nu gerai, bet...
Žiauriai, greit, žiauriai. Taip pat ten piu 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 piu, viskas jau mirė. Jau ir dabar net panašiai. Jo. Na, nelabai panašiai, bet... Nu gerai, ne panašiai, bet gan greit. Wow. Nesitikėjai. O, žiūrėk, kuo šaudu, ferverkai. A, ai va. Kažkai miksiu. Kaip jis keistai čia taikas. Pažiūrėk, kiek aš jam damage'u dar. Jo. Gerai, dabar žiūrėk. Aš tau išmetu lūtą, kad tu galėtum pasigaminti pikeksą, o likusi pagamink per pusę. Nu, padalink. Gerai? Gerai. Pikeksas ir... Tada po 8. Gerai. Lema, kaip lietai skaulina. Aš demonitą bovą galiu pasigaminti, gal ir reikėtų. Aš tau dar biškis trilių išmėsiu, nes aš dar išseniau turėjau, tai... Gerai, na tai vien žodžiu, aš manau, kad užteks filmuoti šitą dalį. Ačiū, kad žiūrėjote, komentuokite, ką kitoj daly galime geresnio dar nuveikti, ką nors įdomesnė nepasakėme, tai vien žodžiu tiek žinių. Ir šį kartą leis man atsisveikinti. Gerai. Viso gero. Ate. Oh. Kur? If you pay the right price, your evening will be nice and you can go and send me on my way. I said, you're such a sweet young thing, why you do this to yourself? She looked at me and... Got it.